Sveiki. Tęsiu praktiką 108 dienos atvirai apie tai, kuom gyvenu. Va, įdomių klausimų gavau. Kažkaip pagalvojau, kad tikrai įdomi. Apie sielos potencialą. Kaip atskirti žmogų, kuris turi potencialą. Tai va, ką reikia žinoti, kad yra skirtingi potencialai. Yra materialinis potencialas, yra energetinis potencialas, yra, reiškia, psichinis potencialas, yra mentalinis potencialas, yra dvasinis potencialas. Ir čia kaip ta vadinama matrioška rusiška, taip yra. Ir kuo subtilesnis pa žmogų potencialas, tuo tas žmogus, sakykime, turi didesnį tam tikrą įdirbį. Tarkim, materialinis potencialas tai yra materialinė nuosavybė, žmogus tiesiog valdo. Tam tikra yra nuosavybė ir būtent potencialas kūrė magnetizmą, tai yra pasi tam tikras magnetizmas, tai yra trauka. Tai yra žmogus, kuris turi, reiškia, materialių dalykų, jis tampa patrauklus, bet jo patrauklumas yra per materiją. Netekus materijos, jis tampa visiškai nepatrauklus ir nebeįdomus. Taip, kažkaip. Va, psichinis, reiškia, potencialas, energetinis, psichinis, energetinis potencialas, reiškia, psichinė energija sudaro emocinė, mentalinė energija, emocinė, mentalinė energija. Tai yra žmogus, su kuriuo smagu praleisti laiką, būti šalia jo smagu. Toks žmogus įtaigos galę turi tam tikrą. Tokio žmogaus yra įdomu klausytis, būti su juo. Tiesiog jis yra energetikas, sakant, įkvėpėjas. Įvairiai ta psichinė energija būna, tai va, potencialas. Tai yra tai, kad tas žmogus tampa įdomus energetiškai. Jis gali materialiai, kaip ir atrodo, nieko neturėti. Bet jis užtat yra tiesiog įdomus, jis pastoviai, reiškia, daro įtaką kitiems. Taip. Toliau yra mentalinis potencialas atskirai dar. Tai yra žmogaus tam tikra, taip pasakyti, išmintis. Tai yra toks žmogus jau yra ir disciplinuotas ir jis turi tam tikrą gebėjimą valdyti savo psichinę energiją. Tai va, tai yra irgi labai stiprus potencialas, toks žmogus, kadangi jis jau geba valdyti savo psichinę energiją, jis geba valdyti kitus žmonės, masę žmonių jis gali įtakoti, vėlgi dabar priklauso, reiškia, kaip jis tą potencialą panaudos. Toliau, pats svarbiausias yra dvasinis potencialas. Būtent dėka dvasinio potencialo žmogus iš tikrųjų gali evoliucionuoti dvasiškai. Ir jis visi potencialai, materialinis, psichinis, mentalinis potencialas, reiškia, žmogui duoda ir privalumą, bet duoda ir gundimą. Labai daug mokytojų įvairiausiai būtent paslysta dėka tokio, tarkim, potencialo, būtent to tokio, tarkim, sakykim taip, magnetizmo, taip, materialinio, psichinio, mentalinio, energetinio magnetizmo. Jie jį sukupia ir jie pasiduoda, sakykime, nu, apsakant, atitrūksta netgi nuo dvasės. Tai va čia tokiu būdu yra patiriamas, reiškia, išbandymai. Nu, tarkim, įsivaizduokit, va, pavyzdžiui, žmonės žaidžia loteriją, tą sport loto, ar kokia čia, aš pats nežinau, kokia dabar jie vadinasi, auksinis puodas, panašiai, ir paprastas žmogus išlošia pinigus, taip. Jis gauna energiją ir tą energiją, ką su juo padaro? Iš jo ištraukia tokias savybės, kurios mėgoja jame. Ir tos savybės jį užvaldo, jis nesuvaldo, tai reiškia, tas potencialas jį sunaikina. Tai yra tampa kaip bloga, atrodo kaip gera karma, ne, pasisekė žmogui, bet iš kitos pusės jis tampa sunaikintas to potencialo. Tai va, lygiai taip pat, žmogus, tarkim,
paprastas žmogus, viskas tvarko, iki rinkimų, taip, jis čia kalba, bendrauja su visus važinėti, tačiau tik tai reikia jį išrinkti, išrenka žmonės, jis gauna tam tikrą potencialą. Reiškia, pasikeičiasi, jis keičiasi, gali visiškai priešingos savybės pasireikšti. Tai va, o dvasinis potencialas, kaip atpažinti žmogų, kuris turi dvasinį potencialą, tai mes jį atpažinsime, iš tikrųjų, pagal tam tikras savybės, tai yra kuklumas, tai yra santūrumas, paprastumas, nepriklausimas nuo, reiškia, kažkokių išorinių sąlygų, nuo materialinės padėties, nuo, tarkim, kažkokių netikčių netgi, arba priešingai nuo kažkokios materialinės sėkmės, arba tai, kad jis tampa žinomas, jis nesikeičia, jis išlieka vienodas ir, vienu žodžiu, ir ta prasme, jis tampa būtent paprasčiausias žmogus, iš tikrųjų. Ir jis atrodo, kad kalba, jeigu jo paskirtis yra kalbėti, pasakoti kažkokius tiesas, sakykime, nu, tarkim, būna jo dharma tokia. Ir jis tiesiog niekada savęs mokytojų nevadina, niekada savęs meistrų nevadina. Nebent jo paprašo, jo guru, jo mokytojas, kad tu gali va dabar ten panašiai kažką daryti ir panašiai su žmonėmis. Ir paprastumas, bet neprastumas, taurumas, tos savybės visos. Bhagavad Gita apie 150 savybių yra aprašyta žmogaus, kuris, sakykime, turi dvasinį potencialą. Tai vat, ir įdomu yra tai, kad jis, vat, jeigu mes jį pamatytume minioj žmonių, tarkim, jis neįsiskirtų išoriškai nieko. Netgi kai kurie, tarkim, slepiasi, jie netgi kažkokius žalingus įpročius gali savyje išlaikyti tam, kad nelįstų prie jų ir panašiai, jie turi savo kažkokį tai vidinį gyvenimą. Ir jie netgi žalingus įpročius gali turėti tam tikrus. Jeigu jų nėra paskirtis būti, reiškia, žinomiams ir rodyti pavyzdį. Tačiau jie nuo tų žalingų įpročių yra nepriklausomi. Tarsi, čia galima kalbėti labai įvairiai. Taip pat, aišku, tie žmonės irgi turi dar savo karmas ir jie ją išgyvena. Tai va. Ir įdomu tai, kad būtent dvasinį potencialą turintis asmenys jie praktiškai savo norų niekada neina, kaip sakyti, į viešumą arba ten reiškia kažkaip kaip neužima kažkokių dvasinių lyderių padėti ir panašiai, jie tokių dalykų nedaro savo norų, nes jie tokio poreikio nėra. Bet jie tai gali daryti savotiškai, jeigu jų dharma yra, nu, jų kaip tokia prigimtinė, kaip pasakyti, tokia pareiga. Jie tą gali daryti. Dabar va, toks klausimas, aš tiesiog noriu dar vieną momentą paliesti. Ar protėvių baltų minimas patarlis prietarai tolygu Bhagavad Gitos išminčiai? Toks klausimas buvo. Nu, pirmiausia, pat žodis baltai, aš esu sakęs, kad tiesiog reikia vadinti protėviais. Tai lietuviškas žodis, sakykime, ir panašiai. Esmė tame, kad mes galim daleisti, kad mūsų kalba lietuvių yra gimininga sanskritui. Arba sanskritas yra giminingas lietuvių kalba, kuri ten yra senesnė, tai yra spekuliacijos, čia jau niekas nežino šitą dalyką. Ir tik spėjimai įvairūs ir panašiai. Per tai mes galim suprasti, kad sanskritas pats yra kurtas tikras išminčių žinių padaryta kalba tam, kad užfiksuoti atėjus degradacijos amžiui, taip vedas įsakoma, buvo užfiksuotos žinios, užrašytos ir yra sistema
tokia padaryta, kad jos būtų neiškrypusios. Tasme, kiek įmano apsaugoti nuo iškrypimų, kad per visą kalijugą tos žinios būtų perduotas. Nu, būtų siūlas. Pačioj senovėje žinios būdavo perduodamos gyvai iš lūpų į lūpas. Tai va, ir sanskritas jis buvo sukurtas tam, kad tos žinios būtų užfiksuotas ir jos tokiu būdu išminčiai žinojo, kuri vieta bus mažiausiai paliesta. Ir tai buvo, tarkim, Indijos ta teritorija dabartinė, kurią mes Himalajai ir panašiai sunkiai prieinamos tos teritorijos. Tai va, ir per kalbą mes galim suprasti, kad Indijos vedas yra artimas mūsų kalba, tai yra susieta su siela, su dušė, siela. Ir va, jeigu mes norim suprasti, kokia buvo mūsų žinių nekryvių, aš vėlgi pasakysiu savo nuomonę, tiesa, jo, yra tiesa, tiesa yra tiesi. Tiesos nešiai yra žiniai. O kryvis, krivda. Paslaus yra krivda, kryviai. Kryviai tie, kurie padaro tą tiesą sau patinkančiai. Aš čia, reiškia, ją uždaro tam tikrą pasaulėlę savo. Kaip regioniniai žiniai yra kryviai. Čia yra mano nuomonė, galim diskutuoti. Iš tikrųjų, aš Man taip atrodo, aš taip kalbu ir neteigiu, kad tai galutinė tiesa yra. Tai va, žiniai, jie žinių, tarkim, išmintis, reiškia, jeigu ten, reiškia, Indijoje vedas buvo perdavimo sistema, perdavimo gyva likusi, tai pas mus jis neliko jos. Ir dabartiniai mokymai, vat, senoviniai mokymai yra būtent perduodami tų senųjų sielų, kurios turi tą potencialą, apie kurį kalbėjo dvasinį. Bet problema yra ta, atkreipkite dėmesį, kaip rengiasi, tarkim, pagonis, pas jos yra rūbų sistema ir panašiai jie masto senoviškai. Tai yra būtent, reiškia, to žinios, kaip kruopelytis yra renkamas ir reiškia, tai yra neperduota, yra, o iš vidaus, o tarkim, išmintingas žmogus, taip, kuris turi ryšį, tai atpasakoja, bet tai yra atmiešta, kaip pasakyti, žmogaus asmeniškumą. Tai vat, taip buvo atstatyta, vadinamas senasis tas tikėjimas ir jis, tarkim, šiais laikais tampa kaip kažkokia religinė organizacija, kas yra neįmanoma. Pavyzdžiui, netgi vedos Bhagavad Gita nereliginė yra. Ten kalba eina apie dharmą, apie, reiškia, kad va, žmogus gyvenimas ir yra jo praktika. Paskui papildomas praktikas, jogos formos yra tam tikros, kurias galima pagreitinti tą praktiką, bet prižiūrint mokytojų, nu ir panašiai. Tai va, ką aš noriu pasakyti, kad reiškia, atstatymas va, tų senųjų, to seno tikėjimo yra praktiškai nu, kaip sena programa. Ji tampa nelanksti ir ji yra būtent atmiešta savotiškai nuomonė tų žmonių, tų brandžių sielų iš tikrųjų, senųjų galbūt žinių ar jų mokinių, o gal jie kryviai buvę jų nuomonė. Tai va, teisingiausia būtų iš tikrųjų, kad mūsų tikėjimą iš tikrųjų patikrinti jo dvasinės potencialą, nu, žinias pagal vedas, tiesiog vidūnas neveltui išverti Bhagavad Gita ir jis rašė savo raštus. Skaityčiau, kad, tarkim, kad atkurti, tarkim, tą tikėjimą, priartinti jo tą dvasinį planą atverti, mes turim ir gerai ir vidūno tekstų žinoti, o be to ir vedas gerai žinoti. Tai va, o čia buvo klausimas irgi dar, kad Vatikanas ėjo, vienu žodžiu, čia žemaičių žudė. Čia yra jau politika ir visiškai su dvasiniu žiniom nieko čia bendro neturi. Tuo metu, kai Vatikanas ėjo, jau viskas, jau šitas senasis tikėjimas jau buvo praktiškai
nu, kaip sektantiškas, iš tikrųjų užsidaręs, jis žiniai turbūt jau nebuvo žinių, jeigu buvo, jie jau nebeturi įtakos. Nes pati esmė, kad žiniai tai yra dvasinių potencialų turintis, jie mokina visus, perduoda žinias, kad, nu, kaip pasakyti, jie įtakodavo visuomenės klestėjimą žiniai. Bet jie tokią galią turėdavo ir tokią pagarbą, ir kultūra buvo atitinkama, reiškia, tinkama, kad to žinios jūs gyventų žmonėse. O dabar nebėra tos kultūros. Todėl dvasinį potencialą turintys žmonės jie nesivelia į jokią politiką, jie neina nei kažkur į televizijas, niekur. Aš stebiuosi, kaip eina žmonės į tas pabučiuok rūtą, tokias laidas absurdinės, ten, nu, gėda, iš tikrųjų gėda. Bet niekur tokias laidas iš tikrųjų nedalyvauja sąmoningai brandų žmonės. Ir sąmoningumas nėra pardavinėjimas, visi kai iškreipimai čia šitai. Deja, jie yra žmogiški ir juos įsklaidydami mes irgi augam. Tai va, šiandien tiek, einu dabar į užsiėmimą, bus mūsų meditacija, astrologija ir joga nidra. Tai va, iki, om, om, om.